viskas, padariau paskutinį pavedimą Viljamui, nes biški čia užtruko už internetą. Man paskutinis mėnesis interneto, kas buvo Rumunija, Bulgarija, Moldova, Ukraina tas mėnesis. Jo, keturios šalis ir kažkaip ten Moldovai nusispaudė, kad Moldovos internetą panaudot. Tai iš vienos kortelės 70 eurų. Iš kur tos kortelės basic standartiškai neviršiau limito 25 gigų, tai 20 eurų. Tai žodžiu, bendroje sumoje 90 eurų Viljamui. Nu bet, apsimokėjo. Užsukau į paštą, pasiimti siuntinuką. Ir šiandien aš filmuoju su 16.55 tuo skolintu. Ir paguglinu ir pasižiūrėjau, kad šitoj lenzijai nėra image stabilization. Optinio image stabilization, tai žodžiu gaunasi nei lenzė, nei kamera neturi jokios stabilizacijos. Tai čia nežinau, kiek turi steady laikyti, kad apskritai bent mažai krūtėtų, bet dabar turėtų krūtėti labai labai stipriai. Net ir tuos jau ramius šiotus, kuriuos padarai iš rankos, nu labai juda. Tai šitas objektyvas turbūt visiškai ne vloginimui. Fotografavimui gal jis ir geras, fokusas taip pat gerai dirba, bet tik tiek. Statėjo tai, ko aš jau labai senai norėjau, bet nesu įstiknęs čia taip. Jep. Tadam. Bam. Pakrovėjas. Tik tais ne laidinis, o wireless. Taip pridėjus, teoriškai turėtų krauti. Pridės ilgas. Ok. Įkišim. Taip. Taip. Ok. Nu va, lemputė dega. Jau nebedega. Gal čia taip ir turi būti. Tvarkojame. Charge. Biški žinučių. Krauna. Nu va. Važiuok, nebekrauna. Ai, ne per vidurį uždėjau. Dabar krauna. Super. Žiauri patogiai. Visą laiką norėjau šito dalykėlio. Ir esmė, kad krauna per dėkliuką. Dėkliukas toks, sakyčiau, vidutinis, bet galim uždėti storesnį. Pavyzdžiui, galim uždėti quad loko. Quad loko aš naudoju Skandinavijos kelionėj. Labai tvirtas, su iškart jungtimu ant dviračio. Galim pabandyti. Kas gausis? Jisai jau čia nais šitą sferą kaip tik sustorėja. Tai va įdomu, kaip reaguos. Krauna. Super. Žinoma, nežinau greičio. Dabar pas mane yra 7-4 procentai.
reikės pafiksuoti greitį. Ar taip pat dėkliuko storis įtakoja greitį. Sunku pasakyti šiaip, ką čia mais rašo, tai čia yra standartinis 2 amperai, 5 voltai 2 amperai arba 9 voltai 2 amperai. Tai žodžiu. Bet nu va, rašo 55 milijonai. Happy. Super. Žinoma, šitas daikčiukas kelionėse tai turbūt toksai nelabai variantas, nes turiu kaip ir sąlyginai jį stabiliai turėti vienoje vietoje. O ten palapiniai, kažkur su dviračiu ar baidarė, vis tiek jisai ten makaluotųsi. Net ir tą pačią naktį, miegant palapiniai, tai turbūt jisai kažkur nuslystų, pasikreiptų, kol vartytumės palapiniai ir būtų nebesikrauna. Todėl kelionėse vis tiek laidas yra geresnis variantas, bet va namuose, kai nori greit kažkam atrašyti, bet tavo krovimos vieta vienoje pusėje, laidas kitoje pusėje, tai turi tai krauni, tai nekrauni, o šitas bet kuriuo momentu padedi ir viskas. Tai manau, man pravers. Na ir taip pat noriu pasidžiaugti mūsų tuo bendru kūriamu Lietuvos žemėlapį. Tikrai labai daug vietovių, bet beveik visi yra be nuotraukų. Hebrytė, jeigu padėt vietovę, tai davai, va tarkim. Čia jis yra, bet va ką jūs daug kas nepadarė, tai arba tiesiog va, to prie to tako nepaspaudėt šito fotikiuko ir įkelt fotkę. Ir jeigu norit, kad būtų šitas mėlynas taškelis būtų nuotraukytė, kaip pavyzdžiui čia yra mano įkelta iš Panevėžio fotkytė, tai jums reikia čia paspausti ant kibiriuko. Daugiau pitogramų ir pasirinkti pitogramą. Ir čia tiesiog įmesite irgi tą pačią fotkę arba kažkokią. Ir tada jau gausis, kad čia pasirinksit ir saugosit ir gausis, kad jau nebe toks mėlynas taškelis pinas, o tiesiog kažkokia va nuotrauka. Tai žiauri fainai, ačiū, kad tai prisideda čia žiauri gerai, ta prasme, nuo bunkerių, bažnyčių, dvarų, pažintinių takučių, jis belė kiek prikrovė tų taškų. Tai dar kartą palieku šito žemėlapiuko nuorodą po vlogu ir nepagailėkit laiko, bent savo taško, galit čia ir kitų žmonių pasikoreguoti tas vietovės, bet va šitą paspaudus pridėsi tų pitogramų ir bus kur kas žymiai spalvotesnis tas žemėlapis, toks labiau patrauklus. Na o dabar renkuosi kompiuką. Įmečiu į Instagramą amžina kova, ar verta pirkti, ta prasme aš jau kaip ir apsisprendžiau pirkti, bet dar žiūriu ar 8 giga, ar 16 ir kiek terabaitų imti SSD. Oi, sorry, korona. Bet manau terabaitas optimalu ir 16 gigabaitų RAM'ų, nu, geriau painvestuoti. Paskui neišeis nei pridėti, nei atimti. Žinoma, kaina jau tokia. Aš nežinau, kodėl fokusas taip pulsuoja. Gal kad kompą filmuoju. Arba mano rankos šeikina. Tai jo, o dabar turint omeny dar tai, kad jeigu perki va kompą su konfigūruojimu žodžiu visų viduriais, tiek kiek pats nori įsidėti, tai tas siuntimas trunka iki 4-5 savaičių, tai iki kalėdų. Tai nelabai reikia ir snausti. Nes dar šiandien, dar vakar peržiūrėtų visų apžvalgų, su tuo vienu čipu kaip ir normaliai dirba tas kompas, labai greitai dirba, kas liečia montavimo su Final Cut'u. Žinoma, iki vasario nebus Photoshop'o, bet manau, man čia didelės problemos nėra. Paskui ten daugiau tų programų padaugės. Rendinimas greitas, 4K nestringa montuojant, su 8 jau net gigais. 16 turėtų iš viso skraidytas kompas. Mano poreikia nuo kompo maži, sumontuot kažką su nuotraukom minimaliai ir paleisti YouTube'ą, viskas. Aš šiaip nei žaidimų žaidžiu, nei kažkokiu ten kitokiu dalyku labai special nedarau. Tai manau, mano poreikius patenkins, tai jau kaip ir apsisprendžiu. O telefonas kraunasi, kiek beje procentų? 78. Nu, gal biškį lėčiau kraunasi, bet patogiai. O šiandien šeštanis, lėkiu pabaliavot, žodžiu, jums gero irgi savaitgalio ir susimatysime rytoj. Ačiū už jūsų laiką.
Peace.